Turime labai svarbų vakarą šiandien. Ir labai džiaugiuosi, kad galiu pasveikinti visus. Ir Lietuvos, ir iš toliau atvykusius litvakus. I would like to welcome all of you coming from far away, because all of you, Litvaks, it's our people, it's Lithuanian people, and we are your brothers and sisters. Gerbiamieji Litvakų kongreso dalyviai, šalom. Sveikinu jūs sugrįžusius į Lietuvą. Sveikinu tuos, kurie gyvenate Lietuvoje. Kas kartą Litvakams grįžtant į Lietuvą mes sakome, jūs buvote svarbi Lietuvos kultūros, visuomeninio ir kasdieninio gyvenimo dalis. Lietuva, ypač Vilnius, per amžius buvo žinomi kaip tolerancijos namai, o Litvakai buvo ir yra mūsų bendros kultūros dalis. Norėčiau pabrėžti, kad jūs tą svarbią vietą užimate ir šiandien. Todėl mūsų užduotis dabar atkurti tai, ką galime, prisiminti tai, ko atkurti jau nebegalėsime. Tai sako todėl, kad šie metai Lietuvai ir mums visiems galimybių metai. Pirmininkavimo Europos Sąjungos tarybai. Europos Sąjunga vienija kultūros įvairovės pažinimo, pripažinimo ir išsaugojimo idėja. Šie metai yra galimybių metai ir prisiminti. Kaip tik šiandien, rugsėjo 23, minime Lietuvos žydų genocido metinės. 20 amžiaus vidurio totalitariniai režimai nebuvo gailestingi nei jūsų tautai, nei Lietuvos valstybei. Buvome pasimetę istorijos verpetuose, buvo suklydusių. Neišsaugojome to, kas buvo mūsų tautoms svarbiausia – ryšio, bendros kultūros ir gyvenimo kaiminystėje. Tačiau šiandien galime drąsiai teikti, kad Lietuvos žydų istorija ir holokaustas privalo užimti deramą vietą mūsų atmintyje ir mokyklinėse vadovėliuose. Jau daug padaryta, bet visuomenė dar nėra visiškai įsisąmonusi. Kokia iš tuštumą atsivėrė nelikus Litvakų. Niekas taip gerai nesuartina, kaip draugystė artimesnis vienas kito pažinimas. Todėl kreipiuosi į Litvakus, suvažiavimo dalyvius, ragindama sukurti jaunimo mainų programas tarp Lietuvos ir Izraelio, tarp lietuvių ir žydų kitose valstybėse. Tai gali būti mokyklų ar universitetų mainų programos, jaunimo organizacijų bendradarbiavimas. Tautas iš naujo vėl suartinti gali ir bendras darbas. Lietuvos ekonomika atsigauna po krizės. Šiuo metu esame sparčiausiai Europos Sąjungoje auganti valstybė. Kad taip ir išliktų, būtina jūsų pagalba. Todėl kviečiu jūs atrasti ir galimybės investuoti Lietuvoje, kurti bendrus verslus čia, mūsų visų namuose, Lietuvoje. Juk Lietuva tai ir informacinių technologijų, lazerių, o svarbiausia išsilavinusių ir tarpšių žmonių šalis. Tik veikdami kartu išsaugosime ir tai, ką gal kas nors norėtų pamiršti. Mūsų bendra istorija, kultūra ir gyvenimo greta. Lietuvos teisuoliai, prisidėję prie žydų gerbėjimo, turi būti prisiminti, o jų žydderbiai įamžinti. Šiandien kaip tik turėjo progą juos apdovanoti valstybės apdovanojimais. Taigi turime rasti valios užbaigti pradėtus darbus. Tai galimybių metai. Turime prisiminti praeitį ir dirbti kartu. Linkiu prasmingų diskusijų visiems ir susiklausimo. Geto kovotojų himnas. Mes esam čia.
Izraelio valstybės himnas, Anthem of the State of Israel.